Pataiko šiaip iš toli Motumas. Žalgiris vis dar be tritaškio metimo šiandien. Oi. Kągi. Pataikas nepavyko. Koks bus tiesinys Artūras Jomantas. Meta tritaškį ir pataiko. Aišku, Žalgiris radikalius pokyčius, tačiau aišku, kiekvienas atkovotas kamuolys ypač po varžovų krepšio. Gynyboje stabdė varžovus ir dabar jau turi dviženklę pertvarą. Toks įspūdis, kad... Jau Artūras Gudaitis ant parketo. Nieko nebuvo prie Kendriko Brauno. Pocius. Aplenkė Gailių. Taip. Laidėjo tą... Tumas Žalgirį šiek tiek sugaišti daugiau laiko. Grįžo Edgaras Ulanovas. Neblogai pavadavo Martynas Pocius kurį laiką. Lietuvos rytas tik 100 sekundės ir vėl labai greiti 2 taškai. O štai kaip Paulius Jankūnas pamato dabar pabėgusį Vytenį Lipkevičių. Taip, viskas. Čia paskutinės sekundės. Sveikins netrukus vieni kitus žaidėjai abiejų komandų su dar viena tarpusavio dvikova, kuri pasibaigia. Žalgirio komandos pergalė 79-74.